3 Gjensidige inovacijos. Sveiki, esu Viktorija Katilienė, Gjensidige žalų departamento Baltijos šalims vadovė. Šiemet mūsų klientų rekomendavimo rodiklis pasiekė 77, o sveikatos draudimo žalose net sunkiai įsivaizduojamus 85. Kaip mums tai pavyko? Netrukus pristatysime kelias inovacijas, kurios leidžia mūsų klientams jaustis ramiai ir saugiai. Pirmoji inovacija – apie būsto draudimą ir bendradarbiavimą su meistrų platforma. Būsto draudimas. Prasiskverbė vanduo, užpylė kaimynai, o gal dužo stiklas? Nemalonu, bet susitvarkyti kažkaip tai reikia. Susirasti meistrus, išsiaiškinti protingą kainą. Gera žinia, kad mūsų draudimo bendrovė viską padaro už klientą. Klientas, registravę žalą, sulaukė mūsų partnerių meistrų platformos Portal Pro skambučio. Po skambučio Portal Pro profesionalai operatyviai atlieka apžiūrą, įvertina padarytą nuostolį, pasiūlo sprendimo būdus ir netgi pačią remonto paslaugą. Greitai ir patogu. Antroji istorija – apie transporto priemonių draudimą ir tvarų dalių panaudojimą. Transporto draudimas. Didžioji dalis transporto įvykių – tai įvykiai, kuomet pažeistas detalės reikia pakeisti naujomis, o tai ir nuostolis, ir tarša gamtai. Ypač į pakeistas detalės reikia išmesti. Bet kartais detalės galima panaudoti dar kartą. Todėl su partneriais iš Avoko platformos sukūrėme alternatyvią sistemą, kurios esmė – servisas detalės atiduoda antriniam perdirbimui, o mainais gauna nuolaidas naujoms įsigijamoms detalėms. Tokiu būdu atpinga automobilio remonto sąmata, o mes džiaugiamės švaresnę aplinką. Trečioji inovacija – apie sveikatos draudimą ir kaip padedame klientams jaustis geriau namuose bei kelionėse užsienyje. Sveikatos ir kelionių draudimas. Susirgote, bet negalite nuvykti pas gydytoją, o gal dar esate ir užsienyje? Tikra tiesa. Gali būti rimtų reikalų, kai reikės anglų kalbą papasakoti apie dyglius pilve, Turkijos arba Egipto gydytojai. Suprasdami klientų poreikius, pradėjome bendradarbiauti su telemedicinos platforma YouHealth, kurie teikia nuotolinės gydytojų konsultacijas gimtąja kalba. Kelionio draudimo klientai gali pasikonsultuoti lietuviškai su gydytoju, gauti gydymo planą, receptą vaistams. Sveikatos draudimo klientams telemedicinos paslaugos apmokamas 100%. Klientai sulaukia pagalbos, net nenuvykę į gydymo įstaigą. Patogu ir saugu. O dabar pažiūrėkime, kokių vaisių duoda šių naujovių derinys. 73% asmens draudimo žalų išsprendžiama greičiau nei per 5 dienas. 30% transporto draudimo žalų sureguliuojama per 5 dienas. Vidutinė sveikatos draudimo žalų administravimo trukmė vos kiek daugiau nei 2 dienos. Baltijos šalyse šių metų pirmąjį pusmetį išmokėjome klientams 51 milijoną draudimo išmokų. Greitai ir sąžiningai. Brangus partneriai, per metus jūs mums parašėte 100 000 laiškų. Ar žinojote, kad jie virto net 500 000 Gjensidige draudimo polisų? Ačiū Jums iš visos širdies. Ačiū. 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 Ačiū.